kas tas energetinis lochatronas? Vartotojas tai jaučia kaip kainų padidėjimą, net elektros šildymo ir dabar jau kalbama, kad ir vandens kainų padidėjimą galima keleriopą. Jūs apie jį kalbate, rašote Facebook'e trumpai ir drūtai galite pasakyti, kas tai per padaras, nu ko jis prasidėjo ir kas čia pradininkas, nes visada reikia kalbėti, kas kaltas ir ką daryti, tai paaiškinkit truputėlį. Na, Lietuvoje tie energetiniai lochatronai prasidėjo gana senai, apie 2004 metus, kaip sakant, lapkričio mėnesį vienam iš pagrindinių dienraščių išeina straipsnis su pavadinimu energetiniai politikai atrišo energetikams rankas dvigubint elektros kainas. Tai čia vat... Na, aš kaip analitikas, man akis išsprogo, galvoju, kas vyksta, reik pradėti domėtis. Tai va čia mano, kaip sakant, toks rimtesnis įbridimas į tos energetinius lochatronus. Tai čia buvo Leo pradžia, kaip sakant, nepapasakusiu aš tų visų priešistorių, bet dvigubinti elektros kainas lygioj vietoj, staiga iš niekur nieko, nu, tai yra lochatronas. Na, lochatronas, kaip sakant, yra terminas, kurį aš naudoju, trumpindamas laiką, kad na, tai yra masinis žmonių ten apgaudinėjimo mechanizmas, tai geriau pasakyti lochatronas. Ir pasirodo, kad vienam žodinė, kažkas man atsiuntė iš karto, sako, vienam rytų šalies žodinė, tokios šnekamosios kalbos, pasirodo, ta žodis yra, reiškia, ir jisai turi dvi reikšmės. Pirmą aš jau pasakiau, antras yra irgi svarbus išaiškinimas, tai yra kad, na, tai yra politinis popsas, socialinis popsas, kitaip tariant, žmonių mulkinimas, ten žadant jiems kažką, kažkokius aukso kalnus, biudžeto ten mano kažkokia iš dangaus. Nu, tai tvarko. Tai žodžiu, savoka pati yra, sakau, nėra originali pasirodo, aš, kaip sakant, nežinojau, kad jinai jau yra kažkur naudojama. Bet man patiko ir aš ją naudoju. Ir tų lochatronų yra ne vienas. Kriptovaliutų lochatronas, energetinis lochatronas, gausybė ten jų yra pasaulyje. Na va, tai dabartinis energetinis lochatronas, jisai susijęs su tuo, kad na, karai karais, Putinas Putinu, bet na, protingos šalis neleistų tokiu mastu dujiniai specifiniai problemai pereiti į elektros sektorių, kaip kad buvo padaryta. Ir tas susijęs su to garsiojo algoritmu arba tiesiog principų pačių to ribinės kainodaros. Tai yra, kad ne, kažkokia ten rinkoje susibalansuoja ir brangiausias gamintojas visiems duoda, kaip sakant, uždeda tą kartelę, kurią gaus visi ir pigus gamintojai ir atsipirkė ir taip toliau. Nu, kas yra šiaip kvaila, tiesą pasakius, aš nu, vis tiek ekonomikui daug metų žinau, kad galima nu, kalafiorų rinkai leist tokiu būdu ten balansuotis, bet jokių būdų ne elektros. Nes ten labai specifinė prekė, labai svarbi prekė ir ten galbūt bus laiko pašnekėsim apie tai, kokią reguliavimą, kaip sakant, turi valstybės na, režimą taikyti tam, kad šita rinka stabiliai veiktų, nes mums kalafiorai, jeigu išnyktų, tai čia ne problemos, nes tam patisonus naudotume kažkokius nesvarbus, bet su elektra yra visai kita. Nu, tai mane tiesiog prieš 2 metus aš jau pradėjau rašyti ir Facebook'e, ir visur kitur, kur ten manęs beklausdavo laidose apie tos liberalizavimo lochatronus, nes gerai žinau, prieš istorijas ten 89 metai, Margaret Thatcher, nu, ten tie liberalai, jie ten daug kas sugalvodavo keista, kad šampaniniai socialistai Europoje naudoja Thatcher išmislus ir kaip sakant, tos liberalizacijos yra dvi, didmeninė ir mažmeninė. Tai mažmeninė prognozavau, kad sproks iš karto, nes Anglijoje tas vyksta masiškai, tie visi perlai krenta kaip lapai. O didmeninė tiesiog Putino problemą na, pernešė į pramonę, į žemės ūkį, į visus sektorius ir dabar mes smarkiai vėluojam jas spręsdami. O tai dabar, žiūrėkit, o kas, dabar vis dėlto politikai duoda įvairiausių signalų, daug ką pasakoja, įdomius modelius siūlo. Prezidentas sako, tiesiog užfiksuokim elektros kainas ties 24 centais ir taip išvengsim to, kad jinai dar labiau dramatiškai didėtų. Ateina Petras Gražulis, sako, aš turiu 14 punktų, na, jis ten kreipiasi ir į prokuratūrą, ir į VSD, ir į STT, kas kaltas, kad ir kam čia reikia dėti antrankius, kas čia visą tai sugavo ir sako, iš vis naikinam tą liberalizavimą ir panašiai. Tai jūsų receptas koks, ką jūs pasakysite, ar čia yra lochatrono dalis tie siūlymai, ar čia yra sprendimai realūs?
Na, nežinau, aš ten rytui staselį, jis ten rašė straipsnį, gegužės mėnesį, aš jam nusinčiau tokią nedidelę prezentaciją, ką daryti. Prasme, kaip pereiti nuo ribinio to kainos principo prie vidutinių kaštų principo, tai yra, kad na, visi gamintojai gautų teisingą gražą už savo gaminamą elektrą, kas brangiai gamina, turi gauti brangiai, kas pigiai gamina, turi gauti pigiai, bet ne visi tą brangiausia. Dabar, na, sprendimai gali būti dviejų grupių tokių, sakykime, grupuojami į dvi grupės. Vienas yra, sakau, išspręsti pamatinę problemą, tai yra pačio algoritmo ir pačios filosofijos po juo. Va, ir, o kitas yra apeidinėti algoritmą ir, na, kažkaip suvaldyti simptomus arba blogasis pasekmes to algoritmo. Tai šalis Europoje daro įvairiai, ispanai, portugalai, kaip žinia, kurie yra tokia gana rimta energetinė sala, nes jų prekyba su likusia Europoje mažiau 3% sudaro elektrą. Jie užsifiksavo dujų ten, na, įvedė dujų subsidijas gana žemam lygį, tam, kad tą algoritmą apeit. Kitaip tariant, algoritmas vis dar veikia, bet jisai išjungiamas per dujų subsidijas. Na ir jie šitaip sprendžia šitą neteisingumo klausimą, kad atsinaujantis ištekliai, na, negauna tų viršpelnių. Antra vertus, jie nekenkia savo pramonį, savo žemės ūkiui, kurio tikrai daug turi. Tai čia vienas būdas. Tai čia vyko pavasarį ir jie išsimušė tą iš Europos komisijos tokia išlyga dėl to, kad jie yra ta energetinė sala. Lietuvoje apie tai nebuvo rašoma, žinojau, kad tas vyksta ir jie ten tą padarė, bet kol kas nebuvo to didelio labai aktualumo. Čia, kaip sakant, daugiau į vasaros pabaigą pradėjo iššaudinėti tas algoritmo lachatronas ten į kosminės aukštumas ten už 4-4 eurai už kilovatvalandę ir panašiai. Nu, tai Europa susisgrizbo, na, prieš kelias savaitės iš principo. Ten prasidėjo, kaip sakant, tokie austrai, belgai, po to jau vokiečiai, jau kai vokiečiai pasakė, kad užteks, tai Europos komisija maždaug po valandos pasakė, kad taip mes siūlysim priemonės, dabar čia praeitą savaitę išlindo, nu, buvo nutekintas toksai planas, pakankamai neradikalus, bet ten tos opcijos aptarinėjimas iš esmės. Kaip vat, tą neutralizuoti tą algoritmo tokį sustiprinantį vaidmenį, reiškia, Putino dujų klausimui. Nes čia sakau, čia yra visiškas absurdas tai, kas vyksta, visi tą mato, pramonė tą pradėjo sakyti, ką jūs čia išdarinėti, nes tuoj bus masinė griūtis. Na, tai kad to neleisti Europos komisija, kur irgi sėdėjo tiek metų ir nieko blogo tame nematė, nu, pradėjo irgi, kaip sakant, spirgėti, nes tie euro žėlėtė, euro biurokratai, ko pasižymė, tai savisaugos instinktų. Jeigu mato, kad jiems gresia kažkas šakės kažkokios, jie mobilizuoja pastangas, nes ten tūkstančiai jų yra, jie gali per naktį jums labai didelį kažkokį planą paruošti, čia nėra jokių problemų su teisiniais aspektais, ekonominiais, kokias nors. Na, bet klausimas, kur, kokio velnio jie tiek ilgai dėlsi. Ir Lietuva irgi, kaip sakant, čia mes daug matom visų tų liberalizavimo čia šalininkų, va, ministras Kreivys ten vis pasakojo, kokia šauni liberalizacija. Bet dabar turbūt pakeis dudelę. Nu, čia vėlgi, natūralios biurokratų tokios reakcijos. Jie gali dirbti, kaip sakant, plokščios žemės departamente, bet kas nors jam pasakys, kad žemė yra apvali, vis tik tai jie sakys, nu gerai, tai dirbsim apvalios žemės departamente. Kokios problemos, nieko asmeniškai.